bus daroma, aš galiu spėti, artimiausių metų bus daromi kažkokie gana agresyvūs judesiai, kad mus supykdytų su mūsų strateginiais partneriais Lenkais. Stebėkime situaciją. Bet aš manau, kad ruošiamasi tą daryti. Ypač dabar, kaip mums yra labai aktuali sienos apsauga dėl tos hibridinės atakos, tiesiog vadinkim savo vardais, tai yra priešiškos valstybės nuolatiniai įsiveržinėjimai mūsų oro erdvę ir mūsų oro susisiekimo fundamentalus trikdymas. Jau visi bijo skristi, nežino, kaip nusileis lėktuvas. Ir mes su to nekovojame, nes į krašto apsaugos ministrus yra paskirtas žmogus be patirties praktiškai. Ir dėl to viskas klimpsta, buksuoja, vietoj to, kad vykdytų tą politikos apžvalgininkai visi pabrėžia, vietoj to, kad pasitelkiant normalią tvirtą užsienio diplomatiją, būtų kartu su partneriais stengiamasi apginti ne tik Lietuvos, bet aš primenu, tai yra ir Europos Sąjungos sienas. Kaip Jums atrodo komunikacija? Ir dabar prieš pokalbį mes kai tarėmės dėl jo, aš nerimavau, kad Jūs dabar esat Londone, nepavyks Jums skrydis, netiks laikas, bet pavyko, viskas gerai su lėktuvais. Bet kaip Jums atrodo mūsų vyriausybės vadovės ir ministrų atsakingų už hibridinę ataką komunikacija? Beviltiška, rusiška. Rusiška. Netgi frazės yra verčiamos iš rusų kalbos. Yra tiesiog kalkinės rusų kalbos frazės. Kaip jinai pasodins Latvijos ir Estijos premjerus, praves pokalbį. Lietuvoje mes kalbamės, o rusai pokalbius pravedinėja. Suprantat? Tai yra didžiulis semantinis skirtumas.